dėl Tutkaus aš dar, kadangi aistros didžiulės TV kanale įgriuvo daug Tutkaus gerbėjų, kad aš jau mačiau tavo klausimą. Jo, jo. Tai aš, mano klausimas, nu, ta prasme, aš po to interviu asmeniškai, aš daugiau ten nekomentuosiu viso to reikalo, bet aš supratau, kodėl Pinskuvienė nuo Tutkaus pabėgo net iki Kazlų Rūdos, iki Varaškos. Va šitą aš supratau. Tokį, kaip moteris moterį, aš ją supratau. Nu, nes turėjom jų tarpusavę santykiuose kažkur kažką. Nes Tutkus turėjo būti jų kandidatas ir regionų partija kažkaip tai metėsi į Mantą Varašką, kuris iš tikrųjų kalba gal per daug vietiškai, bet kalba apie esminius dalykus, apie tą nevogimą. Kaip galima iš tikrųjų nevagiant iš tų pačių pinigų, kuriuos surenka mokesčiais, ką mes šnekėjom, galima išgyventi ir išgyventi labai gerai. Tai jisai va tokius, ten keletas sprendimų, tas interviu, aišku, jisai nėra tas charizmatas didysis, kad žinai, kad jisai ką nors laimėtų, bet faktas yra, kad Pinskuvienė nuo Tutkaus pabėgo net iki Kazlų Rūdos. Ir aš... Tai dabar apie Tutkų, dar apie Varašką. Tai dabar Varašką, nes Tutkų jau, Tutkų kaip ir... Tu ten suformulavai klausimą dėl Tutkus remiančios partijos, jo, ar kas ten yra. Ten yra įdomus momentas vienas. Aš atkreipiau dėmesį, kad dabar Tutkus eina su partija, kuri, nu, iš tikrųjų padarė nieku Juozaičio kandidatavimą. Ten finalas buvo toksai. Toksai net įspūdis buvo, kad yra kažkokia tai grupė žmonių, kurie kažkokiu tai metu prieina prie potencialaus ir gero kandidato kokio nors ir sako, o tai mes tau kaip padėsim, tai ir padeda jį į kur nors taip toli, kad jisai jau grįžti į politiką nebegali. Tai dabar prie Tutkaus yra tokia ta tai, partija. Jo, jis paskalbė, kad kartu su Vyčiu dabar vadinasi taip, ta partija. Taip, daug pavadinių pakeitė. Jo, tai aš... Nu, perdaviau tą palinkėjimą tiem žmonėm, kurie stato dabar ant šitos partijos. Pagrindinis klausimas yra, kas ten yra tie žmonės, kurie kontroliuoja tą organizaciją. Aš 2016 metais bendravau su tuo metiniu Kadžys, man atrodo, partijos pirmininku. Ir mano patirtis yra liudna. Na, aš sugebėjau tada, 16 metų vasarą, suvesti tris partijos, kad jos susijungtų tame tarpe šitą. Ir nuvykus į tos partijos tarybos posėdį. Supratai, kad yra... Ne, posėdis tai fantastinis, čia dar vienas anekdotas, susirinko tarybą, nuo garbaus amžiaus pensininkų, tada vadinosi partija. Visi nori, viskas tvarkoji, kad tai vyktų, bet pirmininkas sako... Ne. Ne, jis nerodo, vat, turi... keletą lapų, sako, va čia yra 47 sąrašas, Zignas yra pirmas ir va, balsuojam už tai, kad einame į rinkimus, čia yra kas remia, aš tada prašau pertraukos, o žmonės atvažiavo, kad susijungtų tris partijos, o ne, tai per pertrauką nieko nevyko, po pertraukos tas pats, tada aš sakau, žinot, Zignu neprekiavo niekas ir neprekiaus, ir mes išėjom. Ir dabar, vat, kaip tik tai... Tai tu, noriu palinkėti tikrai geranoriškai ir nereikia rašyti, kad čia vienintelė partija, kuri vienintelė. Aš noriu, kad palinkėjimą visiems, visos partijos, jeigu įveikit savo ego ir pradėkit šnekėtis. Nu, negi jūs nesuvokėt. Aptariam prezidento rinkimus, bus 3, 5 ar 10 kandidatų, bus... Lietuviškas žodis čia netinka, pravalas bus eilinis. Taip. Turėsit dar vieną Nausėdą, jūs patenkinti. Nu, taip. Gal toks ir tikslas. Nes man atrodo, kad yra infrastruktūra priejėjų prie kandidatų. Kieno tikslas, Rūta? Va, ne žmonių tikslas. Va, kieno ne. Šitos partijos tikslas, kas ją valdo? Kieno vat, tų, kurie dabar atstuminėja vieną ar kitą. Valdo Tutkum nuo širdžiai tikiu, nes jį žinau pakankamai, bet... Nu, aš noriu, kad viskas vyktų dalykiškai. Dabar, gerai, dabar tada, na, kaip ten, jį visai pristato, Vilties prezidentas, Lietuvos advokatas ir taip toliau. Ir panašu, kad jau išeities kitos nėra, mes kažkur tai lapkričio mėnesį išgirsime Igną Vėgėlę sakant, kad jisai šitą dalyką daro. Tai dabar tada, kaip čia?
Gal šit, jeigu tai bus, tai šitie rinkimai tokie gan unikalūs gali būti, labai daug teisininkų dalyvautų. Uh-huh. Varaška teisininkas, o Skvernelis, ko gero, teisė baigės. Sinkevičius, tikriausiai, ne? Arba Žalimas, ko gero, Žalimas teisininkas. Nu, jau čia didelis teisininkas, taip. Uh-huh. O, vienas didžiausių Lietuvoje. Didis. Uh-huh. Nu, padiskutuosim, ar čia toks, ar kitoks. Bet šitoj vietoj aš išsitraukiau ne bet kokias informacijas, bet tai, ką jie patys pateikė kandidatų biografijose. Nu, anksčiau ar vėliau balotiruodamėsi ar iškelti kažkokios partijos į rinkimus vienus ar kitus. Tai, na, pasižiūrėjau Igno Vėgėlės biografiją. Uh-huh. Krikščionių demokratų partijos ne šiaip narys nuo įsteigimo, bet ir valdybos pirmininko pavaduotės, valdymo organai, nu, čia yra ta, kuri susijungė su Tėvynės sąjunga. Ir jisai išėjo, jisai pasakojo tą istoriją, jisai išėjo, kada buvo jungimasis ir jo nieks neklausė. Tai, jisai buvo prieš, jisai tada pasitraukė iš politikos. Galbūt. Ir jis tada... Na, šiaip įdomu, jeigu jis deklaruoja, tai tada aš norėčiau tą matyti jo oficialiai pateiktoje kandidato biografijoje, VRK puslapyje. Na, kol kas jisai, tik tai šito klausimą buvo labai įdomu, jo, aš klausinėjau, aš čia matau, ką parašyta. Aš matau parašyta, kad nuo 2004 metų pavasario laikinai eina partijos Lietuvos krikščionys demokratai valdybos pirmininko pareigas. Ir reiškia, galva buvo nuo ketvirtų. Čia ketvirtų metų rinkimai, dėl to tema baigėsi čia, šitoje vietoje. Advokatas jis nuo 2002. Advokatas, politinės partijos vadovas, aš, nu, tokio unikalaus atveju. Dar ne, politinės partijos nėra. Kaip Lietuvos krikščionis demokratai. Ai, krikščionis demokratai, taip. Na, čia ta, aš galvoju, kad... Lietuvos krikščionis demokratai, čia jis rašo, ne aš, vat, VRK oficiali biografija, tai viena. Tačiau šitoj situacijoje man norisi į keletą aspektų atkreipdėmėsi. Kuriais dabar čia metais, be kinių žiūriu. Žodžiu, keletą metų prieš tai jis dalyvavo JAV vyriausybės organizuotoje programoje, reiškia, 8 būsimiem Europos Eurazijos lyderiam. Ir šitoj vietoj aš noriu būti atsargus. Nu, mes prisižiūrėjom Harvardo universiteto ir kitų, mes prisižiūrėjom Merkel ir kitų visus dalykus. Aš labai norėčiau, kad žmogus aiškiai pasakytų, kad jis vis tik tai gins Lietuvos, bet ne Jungtinių Amerikos valstijų interesus. Per daug Europa yra valdoma Jungtinių Amerikos valstybių. Ir tai mes dabar matome. Tai mano toks palinkėjimas. Tačiau aš turiu dėja ir asmeninę patirtį. Su juo? Ne su juo, o su Lietuvos advokatūra, kuriai jis pirmininkavo. Mhm. Ir atvirai pasakęs, dabar galvoju, kaip man elgtis. Čia yra iš mano teisminių bylinėjimusi. Kad nesakytų, kad aš nekonkretus, aš nebijau to sakyti, yra toks Vilniuje advokatas Audrius Aničas, kuris su suklastotais dokumentais atstovavo net neegzistuojančią įmonę Lietuvoje, Vilniuje, ne kažkur kitur. Ir vėlgi, ne aš pirmas pradėjau šitą reikalą, o oponentai pradėjo, mano vieną iš advokatų, pridavė advokatūrai pasvarstyti. Dar buvo pandemijos laikai. Ir žmonės, nu, korektiški, viskas gerai. Aš sakau, gerai nesibaigs, vyrai, šitie svarstymai. Nes jiem buvo norima advokatų taryboje kelti ar nekelti drausmės bylą. Buvo norima neleisti dalyvauti svarstant juos. Su didžiuliais triukšmais išsireikalavom, kad būtų, jeigu jau svarsto advokatui drausmės bylą kelti ar ne, kad dalyvautų. Ir tas buvo pasiekta po to, kai aš pateikiau
Nu, advokatai paprastai prieš advokatą nerašo. Kai pateikiau kontrargumentus, vat štai advokatas Audrius Anišas. Jis su suklastotais dokumentais pateikiau įrodymus. Pareiškėjęs esu. Įstatymas suteikia teisę svarstant dalyvauti. Man raštu advokatūra vadovaujama, advokatų taryba vadovaujama Igno Vėgėlės, raštu patvirtino, susirašinėjom, kad bus pranešta, dalyvausiu, leisiu. Ir su advokato Igno Vėgėlės parašu, tarybos pirmininko, turiu sprendimą. Viskas gerai. Nieko čia blogau nėra. Su tuo Aničiu, ne? Taip, nu, žmogus veikia su suklastotais dokumentais. Atstovauja neegzistuojančią įmonę metų metais, neegzistuojančią išregistruotą, oficialus dokumentai pateikė. Ir jeigu Lietuvos advokatūrai tai yra viskas ok, aš nelabai ką turiu pridurti. Tačiau aš paprašiau raštu pateikit jo, to Audrio Saničio, paaiškinimą. Nu ką jis paaiškino? Aš turiu teisę dalyvauti. Man iki šiol nepateiktas net atsakymas į tai advokatūros. Žinot, profesinė etika yra profesinė etika, bet kai profesinės bendrijos nariai vienas kitą gina ir sako, kad su suklastotais Lietuvoje galima dokumentais atstovauti advokatui ir čia viskas yra ok, čia jokio advokato etika nepažeidžiama, aš tokių dalykų nesuprantu, Rūta. Ir jeigu mes kalbam apie tokį atsakingą postą kaip Respublikos prezidento postą, aš noriu Igno Vėgėlės neformalaus atsakymo į šitą klausimą, bet dalykiško. Ne tik tai dėl to, kodėl neiškėlėt, bet kodėl man įstatymo suteikta teisė, jūs neleidot dalyvauti svarstymę. O dalyvavimas svarstymė tai yra klausimų uždavimas, atsakymas. Ne, čia be abejo. Tai vat, žinot, kai tokie precedentai, kuriame Lietuvoje, nu, aš jau čia pakankamai prisižiūrėjau per tuos teismų procesus, visokių stebuklų, tai aš nenoriu daugiau stebuklų Lietuvoje. Ir dėl to klausimas yra per daug atsakingas. Noriu atsakymų. Aš jo tarp kitko klausiu, kai mes paskutinį kartą išneikėmės, aš būtinai šitą klausimą užduosiu, kai jis bus kitą kartą mūsų studijoj. Būtinai. Aš norėčiau vat, kartu taip, susitikti. Taip. Popierus parodyčiau, kad aš ne kažkokias fantazijas kuriu. Tai yra registrų dokumentai, kad įmonė išregistruota. Ir jeigu advokatų taryba sako, kad čia viskas ok, tokie advokatai gali būti advokatai, Lietuvoje aš su tuo nesutinku. Aš jo klausiau kitų dalykų. Čia atsiprašau už nukrypimą, bet klausimas yra toks. Taip, su advokatais turi žmonės toks įvairių patirčių ir tas advokatas, nu, be abejo. Aš jo klausiau kito dalyko, kad kodėl pas mus tas teisingumas toks brangus. Viena vertus, be advokato tu niekada nepateksi į, nu, tu niekada nelaimėsi jokio teismo. Ir va čia Tomo Baranausko byla tą parodė, kada jis ėjo be advokato, nežinodamas niuansų, be patarimų. Aš jau turėdama kažkokią tai patirtį skaitimo visokių tokių bylų, aš jau jam pasakiau, kur jo klaidos buvo tokios. Bet šitos dalykus dažniausiai pasako klientui advokatas. Bet tu negali apsiginti, tikėdamasis iš teismo kažkokio tai sveiko proto. Kai kur formaliai tu be advokato negali. Pavyzdžiui, kasacinį skundą civilinėje byloje negali. Bandė įvesti apribojimus ir apeliaciniam skundui. Ir visa tai yra pinigai, ir laikus pinigai. Ir Baranauskui priteista 6 000 per atstumą vykusios elementarios bylos išlaidų. O šitie dalykai man kažkaip tai nesipaišo. Ir kad, na, kad galima šitaip. Čia kaip man advokatai pasirodė ilgainiui. Čia aš ne Ignui Vėgėlei taiko, bet iš principo kaip odontologai, kur tu gali vat, iš principo be dantų tu nepagyvensi, o kainuoja. Nu, žiauriai brangiai, tai vat šitas ir teisingumo brangumas čia yra toksai momentas, kurį aš mėginau su juo aptarti ir dalis, tai, žinai, ir aš pirmas klausimas jam buvo paskutinis. Apie teisingumo brangumą aš dar pasakysiu tokį dalyką. Taip, kasacinį skundą nesvarbu, kokioje byloje surašyti, baudžiamoje civilinėje kainuoja labai daug, nu, advokato paslaugos. Tai kur yra problema? Konstitucijoje sako, kad 3 instancijų teismai Lietuvoje, o civilinėse bylose bandė aukščiausias teismas įvesti tą praktiką ir baudžiamosiose bylose. Suprantat, administracinis organas atrankos kolegija sprendžia, ar yra, ar nėra, reiškia, kasacijos pagrindai.
Ir jie kartais taip ir rašo. A čia teismų praktika jūsų atvejas neįdomus. Neįdomus, jo. Palaukit, gerbiami teisėjai, visų pirma... O teisingumui jūsų sprendimas atmesti. Jo. Tai žmogus turi savo realią problemą ir jam konstitucinė teisė į kasaciją pribota yra. Su Jonu Propieščiu aš nekėjausi buvusiu baudžiamųjų bylų skyriuje. Sako, taip, buvo bandymų ir baudžiamųjų bylų skyriuje. Baudžiamųjų byloje nėra kasacijos, čia kažkas būtų... Čia šakės yra. Tai būtų iš vis fantastika. Tai ačiū Dievui šitas kol kas dar Lietuvoje negyvendintas. Bet civilinių bylų, kai tai tau parašo, kad čia tavo atvejis nesvarbus, kad čia praktikai nesvarbus, tai ot, jeigu paminėjom suklastotus dokumentus, tai čia iš to pačio serialo Lietuvos apeliacinis teismas pasakė, kad su suklastuotais dokumentais galima nusavybę perleisti. Čia Lietuvos apeliacinis teismas šiais metais. Aukščiausio teismo pirmininkai parašiau, tai kaip čia dabar su tuo precedentu. Tyla. Aš bijau, kad po tavo pasakymo aš gausiu daug skambučių ir prašymų tokias bylas kažkaip tai viešinti taip toliau. Ne, tai mes dabar kitą temą turim. Nes iš tikrųjų tokių dalykų einam prie kitų didelių teisininkų. Didelių teisininkų. Jo.